Šeštadienio vakarą tariame jums būkite pasveikinti iš Vilniaus sostinės Jeep arenos, kurioje mūsų laukia, tikėkimės, jog labai labai karštas ir... Pradimūno, tačiau tai jau antrą sezoną pailiui, galim sakyti apie Šiaulių įžaidėjus Martynas Varnas. Pirmose tarpusavio rungtynėse, ką ir akcentavo Giedrius Žibėnas prieš šį susitikimą, Elmoro tritaškis ir 5-0. Vaizdų grafą, galbūt po šio epizodo buvo visiškai laisvas po krepšių. Taip, Jonas Elmoras. Ir tuo pačiu paskutinėmis atakų sekundėmis, tad tai žinoma. Staniulė. Vienas prieš vieną palieka Staniulį gintis Šiaulė ir Morisas Andūras. Na, dabar kalbėjo apie jo to tritaškių pataikymą tragišką. Praėjusiame sezone vienu metu jis buvo geriausiai iš toli atakuojantis žaidėjas lygoje. Susiduria Šiaulių priekinė linija šiose rungtynėse. Vaidas Kariniauskas per varžovą, tu taškai. Ir toliau tritaškių pataikė vilniečiai Šiauliai 8 iš 9 tritaškių. 9 iš 10 tritaškių, neįtikėtinas, o tik 31 taško persvara prie Šiaulius, tačiau Šiauliai priartėjo iki minimumo. Koks Butkevičiaus perdavimas Indūrui, išmesti iš labai gerų situacijų, kaip ir pastarasis. Arnas Adomavičius pasižymi, Martynas Varnas. Atsako tuo pačiu. Stabilio rankose, Jonatanas Elmaras pradeda greitesnė Šiaulių ataka, Sobieckis. Doma! Tačiau reikia jau pradėti žaisti efektyviau, norint dar pakutenti nervus favoritam šiose rungtynėse. Bet Ivanas Buva, kamuolį šiose rungtynėse, tik vieną buvo atkovojęs pirmoje pusėje. Buva, 3. Būtent tikėsi Irena taip pat tikėjosi, kad kova vyks gerokai karštesnė. Radica. 2+1. Pavyksta, nepranešant tiksliai to, kas vyksta, tačiau pranešant, jog ten verta atkreipti dėmesį čia. Verta atkreipti. Kalbant apie lygos istoriją, tačiau klubo istorijoje, aš nežinau, ar kas nors apskritai kažkada aplenks Robertą Giedraitį. Normantas, vos gavęs kamuolį tiksliai, 3 taškai. 3 taškai. Elmoras, 2 sekundės metimui, Jonatanas Elmoras praneria tarp jų. Aisneris, netiksliai. Koks perdavimas! Koks perdavimas per visą... Aisneris. O lentos yra ir čia 100. 68 ir jau nieko nesigavo viskas. Aidi, finalinė sirena. Ryto treneriai rodo liukso ženklą savo žaidėjams, kad jie sustojo.